pirmieji taškais ir gali įsėda į savo vietas Švyturio arenoje. Wolves Twins bet atsako tiksliu dvitaškių metimu. Vaidas Kariniauskas iki galo. Balandį tie skaičiai išaugo iki 30, 14 taškų, 15 naudingumo balų. Per šešeras rungtynes Balandį pats Gailius atsikovoja kamuolį. Bet užpulti Neptūnui toje papildomoje progoje situacijoje nepavyksta. Minotas veidui krepšį. Laiku ir vietoje Tayloras tarsi tinklininkas pamušė kamuolį. Naudingiausias visos lygos žaidėjas pagal skaičius yra Apvalas Tubelis. Tiek taškai, tiek ir naudingumo balai. Kariniauskas iš tolimo nuotolio. Vėl Janavičius. Ieškomas Rutherfordas. Situacija baigėsi klaida. Pastebėtas Bruksas, sustabdytas be pražangos, papildomas sekundės neturėjo, bet leidžia rinkti taškus Vilniaus Wolves. Gražus šeimininkų epizodas. Kamalius Salimonas. Labai lengvai pasižymi Salimonas. Niukirkas šį sezoną buvo pataikęs vos 29% tritaškių. Kristupas Žemaitis. Niukirkui bus įrašyta ši pražanga. Jau 13 asistų turi Klaipėdos Neptūnas. Geriausiai besidalijanti komanda visoje lygoje. Dar syk pasižymi Žygimantas Janavičius. Plius 15. Klaipėdos Neptūno buvo ką tik. Plius 19 Klaipėdos Neptūno. Pirmasias dvejas rungtynes užtikrintai laimėjo Wolvesai. Bet šiandien bent jau kol kas. 5 sekundės atakai, Žukauskas nesiskiria su kamoliu. Metimas atšokus. Yra. 3 taškai. Salimonas. Salimonas žaidžia pats. Iki galo, po kontakto 2 taškai. Reikės pavalyti aikštę. Už pergalę gyventi gegužės 4 dieną. Klaipėdos Neptūno Facebook paskyroje pasirodys aukcionas. Žaidėjai vilkėja šiuos marškinėlius rungtynėse. Padėti būtent surinkti papildomų lėšų. Neptūnas pasirinko Rimanto Kaukėno paramos fondą, kuris jau ilgus metus padeda sunkiai sergantiems vaikams. Janavičius, Ąžuolas Tubelis. Kol kas tik 5 taškus naudingiausias lygos žaidėjas yra pelnęs. Tuo tarpu Žygimantas Janavičius klysta antrąjį kartą greitajame puolime. Pertraukėlės prašo Jorkos Vovoras. Šiais kalendoriniais metais dar iki tol nebuvo laimėjusi nei vieno karto. Jeffrey Tayloras greitajame puolime. Broksas nebijo kontakto prieš Tubelį. Kaip sugeba sprogti Ąžuolas Tubelis. Artur Žagars iki galo 2 taškai. Trečiasis Latvijos taškas. Tas aišku papildomas akcentas yra Mindaugas Brazys, buvęs Klaipėdos Neptūno vyriausiasis treneris. Dabar besidarbuojantis Wolves Twins Bet klube. Ties klaidos riba. Žaidžia šeimininkai, galiausiai Sargiūnas pameta kamuolį. Ekovolo iki galo 2 taškai. Jie yra. Kariniauskas. Kaip naudojasi savo kūnu Vaidas Kariniauskas. Šiaip ne taip atsikrato kamuoliu. Vėliau tas kamuolys iš Minato rankų išmuštas. Ataką gali tęsti Wolves Twins, bet Arnas Beručka. Bet Artūras Žagars pro šalį. Šiandien visus 4 tritaškius Latvijos talentas prametė. Tuo tarpu Tarmanas.
nepatenkintas Martynas Pacevičius. Lietuvos krepšinio lygoje. Naidas Kariniauskas taiso. Jis nepataiko į lanką. Salaimonas. Du taškai ir dar pražanga krisdamas. Kamuolį išmetė. Šiaip ne taip, kamuolį pasiima Kariniauskas. Salaimonas. Pašokdintas Sargiūnas. Trys taškai. Kamuolys skrodžia tinklelį. Prie jo du varžovai. Kristupas Žemaitis. Jeffrey Tayloras išvestas metimo yra. Pražu nekelia Wolves Twinsbet. Plius 8 turi Uostamiesčio ekipa. O, Regimantas Miniotas. Žemaitis, Salaimonas. Iš artimesnės distancijos, du taškai. Dabar jis prieš Janavičių į pagalbą pasiruošęs ateiti Kamperydis. Rašydas Salaimonas, trys taškai. Visiškas Wolves Twinsbet sugrįžimas. Andas beskiria, trys taškai, 83-80. Salaimonas, karštas ketvirtajame kelnyje. Rašydas Salaimonas, trys taškai. Salaimono ketvirtasis kelinys. Visi žiūrovai jau pakilę iš savo vieto. Salaimonas, viskas arba nieko, Rašydas Salaimonas iš toli yra. Koks ketvirtasis Salaimono kelinys. Atrodo.